visi žvejai. Varom šiandieną pabandyti lydekų pažvejoti į upę. Dar pro šalį važiuodami į ežeriuką įmerksime bučių. Pabandysime pažiūrėti, ar yra ten vėžių ar ne. Nes čia kažkada bandžiau ieškoti vėžių, labai mažai belikė vėžių irgi. Upė pagavau invazinių dėmėtų. Taip kad vėžiai nyksta ir Suomijoje, galiu pasakyti, kur jų buvo tikrai labai daug. Na va, pabandysime įmesti bučią ir matysime. Visiems geros peržiūros, visiems nei žvyno, nei uodegos. Pabandysime įmesti čia bučią. Įdėsim vištienas. Paėmiau. Kažkaip ant vištienos man geriausiai eina vėžiai. Taip. O, kažkas pametė virduliuką. Kažko pasidėn. Na, dabar gerai. Kas čia bus, nebus. Žvejosime va šitoj upiai. Čia pavasarį visi gaudo baltą žuvį. Mes pavažiuosim ten žemiau. Jau netoli bus platumos. Bet šitoj upiai irgi yra lydekų. Esu pagavęs nemažai. Taip. Pagavęs 5,5 kilogramą, buvo antiprarijus. Gaila, aišku, neturiu video. Žiūrėsim, kaip čia bus šiandieną. Na ką, nusileidau ant vandens. Mašiniukas mūsų. Visi varo Suomiją ir žvejybą. Šiandieną buvo lietus nuo ryto. Niekas nežvejoja. Tai dabar visi puolė į žvejybą. Na, bandysim plaukti savo upeliuką. Suomiai tai varė ten į marės toli, o ne su benzininiais varikliais, su normaliais kateriais. O aš tai čia ką? Menksta žvejys. Šiaip Suomijoje galima su tinklais gaudyti žuvį. Išsiperki licenziją. Aišku, Suomiai negauda su tinklais, tokias paprastos žuvis, tai syką gauda. Rimtesnė starkė gal kokį. Rimtą žuvį. Dedu savo mylimiausią mepsą. Katras niekada nepaveda. Na, galim bandyti pradėti nuo to kanalo jau. Nes Suomiai tokius kanalos negauda. Čia būna dažniausiai lydekų. Išplaukiam va į tą upelį, kur aš jums rodžiau ten pradžiai buvo.
Pasileisim biškį žemyn, paskui pabandysim pakilti vėl aukštyn, kaip pusę kilometrą. Matysim, kas ten bus mums. Na, jeigu kibimas bus, tai turėtų pagauti kažką, jeigu kibimo nebus, tai manau ir nieko nebus. Vanduo pakilęs, srovė ne iš upės, o į upę varo. Kažkaip įdomiai. Gal iš potolėtaus čia kažką nutika, nežinau. Bet toli dar plaukti. O, koks įlankas. Čia linų turėtų būti. Suomi iš vis nežvejoja tokius vietas. Reikės kažkada pabandyti ant slieką. Čia jau prasideda platumas toks. Marės. Kaip sakant, jau čia gali į jūrą. Biškį toliau ten kažkokie gal 10 kilometrų išeit. Čia labai daug vandens visur aplinkui žvejybai. Nu, nenori šiandien kažko niekas. Vieną meknę nuėjo ir viskas, nespėjau kameros įjungti. Varam biškį plaukysim ant velkės po tos platumas. Pažiūrėsim, kas čia žolė kabinės. Užkibo žuvytė man. Pažiūrėsim, kas ten yra. Tokia stipri. Galvoju įrašyti šitą įrašą per naują, nes groja muzika man ten. Už muziką man banina. Tai va, čia buvo meknė. Stipri žuvytė, graži. Na, bet ji nelabai vertinga, tokia. Kaulų daug. Pas mus Lietuvoje tokių turbūt ar pasitaiko, nežinau. Gal marėsi kur nors. Nu, pasiėmiau ją pasikepti. Irgi nelabai dažnai pasitaiko, bet pasitaiko. Tokia žuvytė ten. Lydekus tai išvis kažko nelabai nori. Šiaip gal lydekus daugiau čia rudenį jos susirenka iš marių. Kai pradeda maitintis, tada jos sueina čia žuvytės daužyti. Nu, tada aišku, žvejyba įdomesnė. Dabar taip. Kaip jau yra, taip. Kažkas užkyba vėl. Bet jaučias, kad nelabai didelis, greičiausiai ešerys.
Prisuksim toj, pažiūrėsim, kas čia yra. Buvo labai toli paleidęs zylką, tai. Tai jau taip ir yra ešerys. Toks vidutinis. Bet irgi paėmiau. Pasikepsiu. Skaniai ešerys. Žmonės sako, sunkiai skutasi, bet aš labai greit nuskutu. Nėra problemų jokių. Minutę laikai toks ešeris nuskustas. Parodysim kada nors. Tai va, varom toliau. Dėl to antros dienos video, nes pirmą dieną nieko gero nepagavau, tai bus 2 dienos. Normaliai išplaukiau, spiningą nepasėmiau. Toj, ekspertas paduos. Po dešinę ten ir dus. Nu. A nėra? Tu man negazdink, galvoju, gal vakar paliko. Relaksas. Saulutė lenda. O, baklans atvarė. Nu, kol kas nieko. Kažkur lydeks dar iš vis nenori, nebent gal ešerių kokių užeitumėm. O, koks nuskendęs laivas. Normaliai. Žvejybinis kažkoks su plūdurais. Ten dar vienas sens kažkoks. Plastikinis kažkoks. Matyt prakiūra. Pabandykim išlipti, pažiūrėsime. Tinklai kažkokie sudėti. Čia į apačių nebeįlipsi.
prisiplaukė. Čia kažkoks kapinys, turbūt senų laivų. Ten gal geriau neplaukti. Irgi pilna visokių laivų nuolaužų. Reikia aplinkui. Čia toj vietoj, kur išsivertė. Nedidelė, bet. Na, nedidelė, puskilinė. Gal kokį 700. Lydeka. Da aptaškė, nevala. Va, tik blizgiai krito iš karto. Smūgis. Meknė. Ne, čia ne meknė. Kas čia per žuvis? Blanknešis. Nesuprantu. Čia jau čia blanknešis. Aš maišelį pasiėmiau. Paimkim. Kažkas prikeiba vėl. Lydeks. Karopis. Beilis. O, atsikabina. Kažkas suėmė rimčiau biškį. O, žolės į vilką. O, kažkas yra. Biški rimtesnis vabalas. Paimsim gal tu.
pasverkim, gal vėliau biški. Na va, dabar galim pasverti. Kyla 200. Kilogramą 200, normaliai. Pasiimkiam vieną pasikepimui. Prikyba dar vienas nedidelis lydekiuks. Paleidau, aišku. Nu, va, tom žvejybai reikia prie pabaigos. Dėkit laikus, kam patiko. Prenumeruokit. Taip mes kanalą judinsim į priekį. Ačiū visiems žiūrėjusiems. Visiems ne žvyno, ne uodegos. O mes važiuosim dar bučį patikrinti. Taip, kad žiūrėkit iki galo dar. Atvarėm pažiūrėti dar tą bučį, kur buvo ant vėžiukų užmetęs, gal visą parą prastovės. Pažiūrėsim, kas bus, kas nebus. Aš čia buvau. Čia kažkur. O, kažkas kaip davė lydeką turbūt. Kažkur čia buvo pririšęs. Ar ten toliau? Nesuprantu. Ten likti toliau. Nu, čia katiliuks tas. Čia kažkur. Nesuprantu. Ai, o. O. Geras. Vištienos nebė. Raudelį galvą nuvalgyta kažkaip. Kas čia dabar buvo? Gal jį tų vėžių išėjo lauk. Biškai tokia prakirpti jį. Galbūt ir yra. Nu, atvažiuosim kitą dieną uždėsim. Įdomiai dabar.
Galvą kažkas nugraužė, raudelį. Iš kur jinai linda, matyti, bučiai kažkas nugraužė galvą. Visiems iki, visiems nei žvyno, nei uodegos. Iki sekančių susitikimų.